Spalio 5 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikių centre paminėta Tarptautinė mokytojų diena. Pagirbti Prienų rajono mokytojai, iškilmingai apdovanotas metų mokytojas. Šiemet jau 14-ąjį kartą buvo apdovanojami mokyklų pasiūlyti mokytojai. Prienų rajono savivaldybės organizuoto konkurso metų mokytojas nugalėtojai. Pas garbingiausias apdovanojimas – unikalus metų mokytojų stiklo suvenyras, mero padėka ir 1352 eurų piniginis prizas įteiktas Prienų Žiburio gimnazijos lietuvių kalbos ir literatūros mokytojai ekspertei Nijolė Šervinikaitei. Šiandien visi švenčia mokytojo dieną. Kokia ta mokytojo diena Prienų rajone, Prienų švietimo skyrius darbuotojams ir Prienų mokytojams? Aš suprantu, kad situacija yra kitokia negu įprasta, bet man labai norėtųsi pasakyti, kad na, vis tiek mokytojo diena yra mokytojo diena, tai tiksliau tarptautinė mokytojo diena, ir mums ji vis tiek yra profesinė šventė. Taip kad mes švenčiame ją tikrai džiaugdamiesi, kad štai dar viena mūsų diena atėjo. Kokie šie mokslo metai rajono mokytojams palyginti su kitais, ar jie skiriasi? Aišku, savaime, kad išskirtinumų yra. Yra šiek tiek nerimo dėl pandeminės situacijos, yra truputėlį nerimo dėl to, kad susirgimų mokyklose taip pat pasitaiko kaip ir visuomenė. Tai yra suprantama. Ir kiekvieną kartą pagalvoja, o kaip bus rytoj ir kaip mums reikės tą darbą organizuoti. Ar mes toliau liksime dirbti klasėse, ar reikės pritaikyti hibridinį mokymo būdą, o galbūt nuotolinį. Bet visuomet stengiamės galvoti vieną kryptim. Svarbiausia mums yra vaikai ir galvojame, kaip padaryti viską, kad vaikai išliktų klasėse ir toliau būtų ugdomi tiesioginių kontaktinių būdų. Ar koronavirusas labai trukdo mūsų savivaldybės vaikams mokytis kontaktinių būdų? Apskritai pandemija sudaro išskirtinės sąlygas. Aš gal sakyčiau, kad ne pats virusas trukdo. Suprantama, kai susergam, tada jis trukdo mokytis, reikia pasitraukti iš mokymosi kažkuriam tai laikui. Bet, iš principo reikia gyventi saugiai, laikytis visų reikalavimų, nurodymų, dezinfekuoti, vėdinti patalpas, dezinfekuoti paviršius, sistemingai plautis rankas ir tiesiog galvoti, kad aš padarau viską, kas priklauso nuo manęs, kad išlikčiau saugus, kad neužsikrėščiau pats, kad viruso neplatinčiau. Ir tai yra, iš tiesų tik tais tas šalutinis efektas. Pagrindinės mintys, pagrindinis dėmesys yra ir turi būti sutelktas į mokymąsi. Nes dėl to mes ateiname į mokyklas, dėl to mes esame čia. Nes, mesgi nepasakysim po 10 metų, kad kažkur tai atsirado spragų todėl, kad buvo virusas, buvo pandemija ir mes negalėjome mokytis. Tai to tikrai mes po to nesuprasime. Taip kad aš galvoju, kad reikia stengtis kiek įmanoma mažiau apie tai galvoti, o tiesiog sutelkti savo dėmesį mokymuisi ir mokymui. Jūs puikiai jaučiate švietimo darbuotojų nuotaikas. Kokios jūs šiandieną? Jeigu lyginti su praeitais metais, aš turėčiau pasakyti, kad nuotaikos yra geresnės, nes mes grįžome į kontaktinį mokymą ir galime būti klasėje. Bet nedrįščiau teikti, kad mes jau savo, savo nuotaikomis grįžome į tą laikotarpį, kuris buvo vadinamas iki pandeminis. Be abejo, yra šiek tiek nerimo, padidėjęs krūvis, kadangi mokyklose vyksta mokinių savitestavimas, kas taip pat atima nemažai laiko. Aišku, ir pasirengimas pamokoms yra truputėlį pakitęs. Tai, sakykime taip, tos nuotaikos, jos pakankamai geros, kokios gali būti šiame laikotarpyje. Žinoma, norisi, kad jos būtų dar labiau darbinės ir kad tie pašaliniai trikdžiai tiesiog psichologiškai, emociškai mūsų nekamotų. Tai aš to pirmiausia ir linkiu visiems, tiek mokiniams, tiek tėvams ir aišku savaime mokytojams. Galvoti apie save ir galvoti apie kitą ir natūralu, kad ir darbas bus sėkmingesnis ir mūsų emocinės nuotaikos bus geresnės dėl to. Ir tikrai gerai, kad šita diena yra, kad mes galime stabtelėti ir pamąstyti apie mokytojo profesijos esmę. Nes kiekvieną dieną dirbdami mes tiesiog neturime tam laiko. O šiandien galime pasigilinti. Kita vertus, tie, kas svarsto, gilinasi ir galvoja, jie tik tais bando atspėti ir nuspėti, kaip ten yra iš tiesų.
O kaip yra iš tiesų, kas yra mokytojo profesija, geriausiai žinote jūs. Jūs, mėly mokytojai. Nes esate mokytojas kiekvieną dieną, ne tik vieną dieną per metus. Ir jūs puikiausiai žinote, kiek prasminga, kiek reikalinga ir kiek sudėtinga mokytojo profesija. Aš jau nekalbu apie šiuos laikus, kiek mes čia turime visokių iššūkių. Ir puikiausiai suprantame, kiek sunki mokytojo profesija. Bet juk ne dėl to jūs ją rinkotės, ar ne? Ne dėl sunkumo, ne dėl sudėtingumo. Kai rinkotės mokytojo profesiją, jūs galvojote apie, na, šiek tiek idealistiškai turbūt, apie šviesius pozityvius dalykus, kuriuos suteikia būdamas mokytojų. Jūs galvojot apie tuos optimistinius dalykus, tai yra galimybė dirbti su vaikais, su mokiniais. Kiekvieną dieną matyti ir stebėti, kaip jie auga, keičiasi. Ir turėti galimybę investuoti į tuos jaunus žmonės, galvojant apie tai, o koks pasaulis bus vėliau. Pastarieji keleri metai parodė, kad mokytojų profesijai turbūt teko bene daugiausiai iššūkių, o aš noriu pasidžiaugti, kad jūs bene sėkmingiausiai juos visus įveikėte. Ką jums be pasiūlė? Ar nuotolinius mokymus, ar hibridinius mokymus? Jūs visą tą sėkmingai perėmėte, taikote, už tai didelis jums nuoširdus ačiū. O kaip padėka, norėčiau, kad jūsų darbas vertinamas būtų ne vien pagal mokymosi rezultatus, bet ir pagal tai, kokį žmogų išugdote, kaip tas žmogus sėkmingai integruojasi į dabartinį pilną iššūkių gyvenimą. Tai aš noriu, kad jūs vis daugiau sulauktumėt padėkų iš tų žmonių, kurie baigė mokyklą, kurie sėkmingi gyvenime, sėkmingai įsitvirtino gyvenime, sukūrė sėkmingas šeimas. Tai irgi šitie rodikliai niekur nematuojami, bet jie labai svarbus ir tikrai, na, noriu palinkėti, kad tokių žmonių jums pasisektų išugdyti kuo daugiau. O šio šventės proga noriu palinkėti, kad tokių švenčių kaip šiandien, kada daug gėlių, daug šypsenų būtų jums daugiau ir daugiau. Geros šventės. Na ir pagrindinė šio renginio nominacija, šių metų mokytojo nominacija yra skiriama Nijolei Šervininkaitei. Pasiėmiau vakar iš savo pašto dėžutės mėnesinį literatūrinį žurnalą Metai. Kažkada seniai jis vadinosi Pergalė. Ir atsivertusi, radau tokį eilėraštį, kurį pagalvojau, pats laikas jį yra perskaityti jums,
mėly kolegos. Tai yra pats naujausias numeris spalis. Algimantas Mikuta. Žodžius numarinti sunku. Vienus žodžius reikia išskiemenuoti, kitais sugriaudyti. Treti turi bėgti tyliai, kaip Praževalskio arkliai begarsiame filme. Nesakykit, nuo balso priklauso, ar sustos diližanas, ar ne. Ar valdžia pasikeis, ar slėptuvės spyna be girgždesių atsirakins. Nebijokit, kam dera išgirsti, nugirs vėjo godžiamą šnabždesį, požemio balsą pagaus, sustiprins ir pavers lozungais bei dainomis. Žodžius numarinti sunku, palaidoti po kartonais, užkonservuoti lyg žuvys, išsivaduoja jie iš skaičių ir ošia kriaukleliai, kaip vandenynas. Mėly kolegos, nuo balso priklauso, nuo jūsų balso priklauso, ar pasaulis supantis mus pradės keistis. Tik nuo jūsų balso. Visiems nuoširdžiausiai linkiu turėti savo balsą, kuris keistų pasaulį. Na ir nuo savęs keli žodžiai. Kai ne vieną dešimtmetį dirbi mokykloje, tai priartėjus rugsėjo pirmąją ir gavęs sveikinimus, mokytojas dažnai nežino, ar tai priimti kaip džiaugsmą, ar kaip užuojautą. Aš linkiu visiems, kad rugsėjo pirmąją ir savo, be jokios abejonės, ir jums, kad rugsėjo pirmąją mes dar nepriimtume kaip užuojautos, o priimtume kaip džiaugsmą, kaip sveikinimą. Labai ačiū kolegoms, kurie, taip sakyčiau, ačiū už pasitikėjimą, už atkaklumą, už pagalbą. Vienu žodžiu, bendrystę. Būkim laimingi, dirbdami tikrai nelengva, o kai kam ir visiškai nepakeliama darba. Ir nesureikšminkim jokių apdovanojimų. Ta meilė būna, kaip sakoma laiške korintiečiams, aukščiausias mūsų visų tikslas. Ačiū. Ką jums reiškia šis įvertinimas? Aš manau, kad svarbiausia gyvenime nuolat jaustis įvertintam. Kad ir stengtis, nes dirbi su gyvai žmonėmis, ne prie konvejerio, su vaikais, o jie viską mato. Todėl aš manau, mokytojas, kaip niekas kitas, turėtų jaustis kiekvienais metais nominuotas ir įvertintas. Ir tada jam nuo to tik geriau, nes viskas priklauso nuo požiūrio taško, bet ne nuo apdovanojimų. Ar galėtumėte prisistatyti tiems, kurie galbūt dar apie jūs nieko nežino, kas jūs tokia, ką jūs dirbate ir kaip gyvenate? Labai sudėtingas klausimas. Aš esu mokytoja, tai čia labiausiai viskas ir pasakyta šito žodžiu, manau. Dirbu labai seniai, truputį su pertraukom. Per pertraukas, kurios užsitęsė iki 13 metų, rašiau vadovėlius. Dabar vėl grįžau į mokyklą, jau 10 ar 11 metai, net nebežinau, nebeskaičiuoju. Tiesiog dirbu. Nežinau, neskaičiuoju, neturiu galvoj savo jokių nuopelnų, tiesiog jeigu kas nors ir įvyksta, tai įvyksta savaime. O pagrindinis mano tikslas yra mano mokiniai. Tai
Čia yra mano didžioji investicija, aš taip galėčiau pasakyti. Kaip jums sekasi dirbti su mokiniais šio pandeminiu laikotarpiu? Ar šis laikotarpis duoda blogo tik tai, ar gero, ar vyksta viskas įprastiniu ritmu? Pandemija, žinoma, nėra geras dalykas, be jokios abejonės. Tačiau, kai ji prasidėjo, karantinas, kai prasidėjo, mes labai pamatėm tam tikrus skaudulius savo sistemos. Ir aš manau, kad tiems, kas yra motivuotas, kas nori mokytis, tai pandemija tikrai nebuvo kliuvinys. Tie mokiniai netgi, sakyčiau, pasikėlė savo pažymius, jie sakė, mes galim planuoti savo laiką, galim patys skirstyti, kada galima, kada galiu dirbti, kada galiu pailsėti, kada galiu skaityti. Bet tie, kurie, tarkim, nemokėjo dirbti savarankiškai, tai aišku, tie tikrai žlugo. Ir jiems buvo labai skausminga šitas laikas, labai. Nes mokinys atėjęs į pamoką, jis vis tiek yra priežiūroj. Ir ta priežiūra jam yra kaip motivacija, kaip stimulas, kaip jis negali dirbti vienas, nes jis to nemoka daryti. Tai daliai mokinių ir dėja nemenkai, daliai ne tik pas mus gimnazijoje, bet aš manau ir visos Lietuvos mastu, iš tikrųjų buvo sudėtinga pandemija. Šiandien mokytojo diena. Kaip gyvena šiandienis mokytojas ir kaip jūs jį matote pati? Oi, šiandieninis mokytojas nelengvai gyvena. Todėl, kad iš mokytojų labai daug reikalaujama. Visą laiką, kada kalbam apie mokyklą, tai kalbam apie mokinius. Visą laiką mes galvojam apie jų psichologinę būklę, apie tai, kaip jie jaučiasi, kaip jie ruošiasi egzaminam, ar jie pasiruošia. Bet apie mokytoją mažai galvojam. Paprastai valdžia, tarkim, visada sako, viskas nuo mokytojo priklauso. Nuo mokytojo priklauso pamokos, pamokų lygis, nuo mokytojo priklauso, kaip jis organizuoja nuotolinį mokymą. O tai, kad mokytojui reikia iš naujo išmokti antrą specialybę, įvaldyti visas technologijas ir sugebėti efektyviai dirbti, tai apie tai beveik ir nekalbama. Tai aš manau, kad mokytojas, Lietuvos mokytojai, palyginti su kitų Europos valstybių mokytojais, kiek teko man domėtis, šitą egzaminą išlaikė. Kokia kaina, tai čia jau istorija nutyli. Bet tai, kad mes sugebėjom organizuoti ir pasistengėm įvaldyti tai, ką reikėtų, ir pasistengėm suvaldyti situaciją, aš manau, kad čia yra mūsų visų mokytojų nuopelnas. Paskutinėmis dienomis pasigirsta vis daugiau tai, kad mokytojų profesija turėtų būti prestižinė. Ką jūs manote apie tai ir kada jinai taps prestižinė? Aš manau, kad be abejo, aš pritariu, kad mūsų darbas yra neapmokamas tiek, kiek mes iš tikrųjų įdedam pastangų ir laiko. Arba labai menkai apmokamas. Bet kita vertus, aš taip pat manau, kad joks atlyginimas mokytojo nepakels prestižo. Mokytojo prestižas tai pirmiausia yra jo santykis su mokiniais, jo įdėtas nuoširdus darbas, jo noras nuoširdžiai jį išmokyti, ne tik atidirbti tam tikrą laiką. Todėl čia galima matyti dvejopai. Suprantu, kad reikėtų galbūt į mokytojus atsigręžti aukščiausiai valdžiai ir apie mokytojus pagalvoti, bet čia ne prestižo klausimas šitie dalykai. Prestižas yra kas kita. Na ir ką galėtumėte pasakyti savo kolegoms, mokytojams šios iškelius dienos proga? Be jokios abejonės aš norėčiau visus pasveikinti, nes iš tikrųjų daugelis Lietuvos mokytojų ir mūsų rajono ir mano kolegų, Žiburio mokytojų dauguma yra verti apdovanojimų, nes niekas nemato tiek gerai mokytojo kaip jo kolegos. Todėl aš visus mokytojus nuoširdžiausiai sveikinu su jų profesinė diena. Ir linkiu džiaugti savo darbu ir nesureikšminti apdovanojimu.